pasiruošimas Europos čempionatui be abejo. Surinkti patys pajėgiausi šiuo metu mūsų nuomonė Lietuvoje to amžiaus vaikai. Konkrečiai dabar yra šitos stovykla 2 dienų ir tai yra pagrindinis akcentas susidėlioti ir pasiruošti turnyrui, kuris vyks Turkijoje už kelių dienų. Tai va toks yra mūsų pagrindinis tikslas – pasiruošti Turkijos turnyrui. Be abejo, tas laikas yra per trumpas, kad kažką tai galėtum rimčiau nuveikti. Tiesiog mes jau buvom kartą susirinkę. Tai dabar tiesiog šitų 2 dienų tikslas pasikartoti tai, ką mes turėjome anksčiau, ką buvome išmokę. Toliau gavome konkrečių nurodymų iš vyrtrenerio, į ką jis norėjo, kad atkreiptume dėmesį. Ir be abejo patikrinti keletą vaikų, kurie čia atvažiavo pirmą kartą. Ir viena čia yra žaisti ir atrodyti būti geriems Lietuvoje ir aplinkyje. Ir kitas dalykas susitikti su stipriausiamis Europos komandomis. Tai toks ir tikslas to turnyro pasižiūrėti, kokios yra mūsų jėgos šiai dienai. Mes už Lietuvą!